Nemaža dalis automobilių gamintojų, reaguodami į pirkėjų norus ir rinkos poreikius, SUV tipo automobilius gamina jau labai senai. Vieni nuo 2000-ųjų, kiti nuo 1990-ųjų, treti ir dar nuo seniau. Bet tik ne Alfa Romeo. Alfa pirmą savo SUV tipo automobilį išleido tik 2017 metais, o šiandien aš jums jį parodysiu. Na, šiandien išbandoma Alfa Romeo yra pagaminta 2018 metais. Po kapotu 2 ir 2,1 litro darbinio tūrio dizeliukas su 210 arklio galių. Variklis kombinuotas su 8 pavarų automatinė dėže ir, aišku, visų varomų ratų pavara. O į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 127 gramam vienam kilometrui, vadinasi, jo registracija vis dar bus nemokama. Tai yra pirmoji ir vis dar vienintelė šio automobilio karta, kuri, kaip minėjau pačioje pradžioje, startavo dar 2017 metais. Ir naujas šis automobilis yra pardavinėjamas iki šiol, tiesa, jeigu dabar pirksit naują, jis bus truputėlį pasikeitęs, nes prieš metus, 22 metais, gamintojas išleido faceliftą. Na, jeigu ieškote Stelvio savo, jį būtų galima rasti su 8 netgi skirtingą galią turinčiais varikliais. Pats silpniausias bus dizeliukas 2 ir 2,1, tik ne su 210, o vos su 150 arklio galių. Tuo tarpu pats galingiausias bus 2,9 turbininis V6 benzininis variklis, generuojantis maksimaliai net 510 arklio galių. Visa tai kombinuota su visų varomų ratų pavara. Ir aišku, tokį variklį rasit jau Alfa Romeo Stelvio Quadrifoglio versijoje, kurią ir pats bandžiau, labai patiko, pavojingas daiktas. Tai taip pat ir saugus automobilis. 2017 metais atliktuose Euro NCAP saugumo testuose jis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą ir tapo saugiausių klasį, apsaugodamas viduj sėdinčius suaugusius keleivius. O jeigu ieško tokio automobilio, užsukite autoplius.lt, tai pakankamai retas modelis, bet mūsų portale jų galima rasti tiek benzininių, tiek dizelinių. Kiek atsimenu Alfa Romeo modelis, jie visada turėjo tiesiog išskirtinį dizainą, lyg itališkas šedevras, bet ne super automobilis, o paprastam vartotojui skirta transporto priemonė. Šį kartą yra lygiai taip pat. Man labiausiai patinka išskirtinės formos žibintai su dienos ledu ir kažkodėl ksenonais, o ne ledai štai čia. Toliau išskirtinis braižas yra trikampės grotelės ir numeris valstybinis, kuris yra ne per vidurį, o šone. Tai atrodo labai kietai iki tos akimirkos, kol įvažiuojat į aikšteles, kur skenuojamas jūsų numeris. Vieną kartą su Alfa Romeo pats asmeniškai įvažiavau į aikštelę, buvo nuskenuotos dvi raidės, tada turėjau atrasti, už kokį automobilį aš turiu susimokėti, o išvažiuojant buvo nuskenuotos ne tos pačios dvi raidės, o kitas vienas skaičius. Ir man vis tiek teko kažkam skambinti, kad mane iš tos aikštelės išleistų. Žodžiu, žiauriai stiliova, visiškai nepraktiška. Automobilio ilgis 4 metrai 69 cm. Kaip tokiam segmentui? Nei daug, nei mažai. Prošvaisa 20 cm, galiu pakartoti tą patį, kaip tokiam automobiliui, nei daug, nei mažai, pakankamai vidutiniškai. Iš detalių man labiausiai patinka, kad čia neturim jokio chromo, niekas čia neblizga. Toliau, vieni bent jau man subjektyvė nuomonė gražiausių rinkoje ratlankių. Ir dar jeigu galėčiau pridėčiau stogo bagažinės laikiklius į komplektaciją, nes na, visada malonu turėti galimybę papildomai pasikrauti kažkokių tai daiktų važiuojant į kelionę. Bet šiaip tai vaizdas tikrai geras. Įdomus faktas. Daugumos automobilių priekiniai ratai, pasisukdami į šoną, šiek tiek suvirsta. Alfa Romeo ratai nei kiek nesuvirsta, jie tiesiog pasisuka į šoną ir atsisuka atgal ir taip yra tam, kad jūs turėtumėt maksimalų sukibimą su danga. Na, o gale turim stilingą spoilerį, stilingus žibintus, absoliučiai nestilingus duslintuvus, kas yra milžiniškas chromo apvadas ir mažas duslintuvėlis besimatantis viduj, kažkoks keistas daiktas. Ir kas neįprasta, ant Alfa Romeo turim kablį praktiškam gyvenimui. Viso interjero ir vidaus dalies dizainas atrodo pakankamai sportiškai, bet šį kartą turim tokios spalvas, sakykime, įdomias, kurios suteikia klasiškumą interjerų. Turim rudas sėdynės, rudą durų ir apatinę centrinės konsolės apdailą, bet juoda viršų ir šviesias lubas. Toks jausmas, kad
automobilio vairuotojas toks pusamžis verslininkas. Labai tinka. Bet aišku, tokie elementai kaip start-stop mygtukas ant vairo nori, nenori prideda automobiliui sportiškumo. Pažiūrėkim į kokybę. Tai labai minkšta, labai malonu šitose vietose. Ir čia minkšta. Ir čia minkšta. Atrodo, kad oho, sėdžiu kokiam Bentley. Oho. Na, aišku, turim biškį ir Alfas, paklausykit. Drebučių. O, dabar aš suprantu jau, kad sėdžiu Alfoj. Dabar pereikim prie sėdynių, kurios yra, na, šį kartą gan paprastos ir santūrios. Taip jos truputėlį prilaiko iš šonų, bet čia gerai įsibėgėję tikrai išslystumėt, apačios prilaiko mažiau, nei kažko neišraiškingos, paprastos rudos sėdynės, bet aišku, jis yra valdomas elektra, turi atmintį, yra šildomas, šildomas vairas. Vairas taip pat turi nemažai reguliavimo padėčių, tai ko gero dauguma jūsų galėtų jį nusireguliuoti patogiai. Nu, aišku, čia vietos irgi yra labai sočiai, dabar esu sėdynę nusileidžęs pačioj žemiausiai pozicijai, atsistumiu iki pat galo, galiu aukštai pasikelt. Žodžiu, manau, kad didžioji dalis vairuotojų patogią poziciją yra tikrai nesudėtinga, nes kaip ten bebūtų, čia yra būtent vairuotojų pritaikytas automobilis. Multimedija. Tai visų pirma, bent jau man jį labai gražiai integruota į centrinę konsolę, nieks nėra išsikišę į viršų, netrukdo mano matomumui. Ekranas yra 8 colių įstrižai, nes tai nebaisiai didelis, nebaisiai mažas, vizualizacijos pakankamai tamsios, tai man jos gražios, stilingos, veikimo greitis geras, raiška gera, čia yra visos pagrindinės funkcijos, Bluetooth sąsaja, navigacija, keletas nustatymų. Gal vienintelį tokį pagrindinį, kaip ir minusą būtų galima pasakyti, kad ekranas vis dar nėra jautrus lietimui, viskas valdoma štai čia esančio jų ratuko ir paros mygtukų pagalba. Bet tas minusas nėra labai didelis, nes tas ratukas valdymui pakankamai intuityvus ir valdymas yra lengvas. Ir visgi, kaip ten bebūtų, šita multimedija neprilygsta nei BMW, nei Mercedes, nei Audi. Na, dabar trumpai užmeskim akį galinio vaizdo kamerą. Tai kamera prastos kokybės, labai per mažą ekranėlį rodoma, nežinau, kodėl nerodoma per visą ekraną. Ko gerą naktį tą kokybę dar labiau suprastėtų, bent jau sukiojant vairą sukiojasi linijos, vaizdas čia nesikeičia, na, plus turim parkavimo įtiklius prieki ir gale. Tai geriau negu nieko, bet nieko ypatingo. Klimato kontrolė, 2 zonų, vis dar valdymas neperkeltas į ekraną, tikėkime, kad ir neperkelsiu antrą stelvio kartą. Viskas valdoma paprastai, du ratukai temperatūrai, keletas valdymo mygtukų per vidurį, vidurinis ratukas reguliuoja pūtimo intensyvumą, čia taip pat yra ir sėdynių šildymo bei vairo šildymo mygtukai. Visa, pavyzdžiui, temperatūra esančia, visa kita informacija, ką pakeičiat, pamatysit šitame ekrane. Tai valdymas paprastas ir labai aiškus, čia net neturiu kur kabinėtis, keliaujam prie vairo. Tiksliau pradžiai ne prie vairo, o prie vairuotojo rodmenų, kurie yra žiauriai, žiauriai alfiški ir tokius pat tachometrai ir spidometras su šitais apvaliais tuneliukais atsimenu dar nuo senų laikų 156 alfa, čia toks lyg ir vizitinio kortelė, kuri man labai patinka, nepaisant to, kad gal pilnai skaitmeninis ekranas ir būtų patogiau, bet stiliaviau tikrai yra šitas dalykas. Plus per vidurį turim iš tikrųjų didelį spalvotą borto kompiuterio ekraną, kuris valdomos poros mygtukų pagalba esančių ant rankinėlių. Čia galima matyti visą pagrindinę važiavimo informaciją, saugumo sistemų informaciją arba netgi persikelti navigacijos rodmenis, kas yra pakankamai patogu, o valdymas iš tikrųjų paprastas. Na, vairas, kaip minėjau, yra šildomas, jis nestoras, kas padaro jį pakankamai malonių lietimų, tiesa per keletą metų truputėlį apsitrynės ir jau šiek tiek slidokas. Multifunkcinis valdymas patogus ir lengvai perprantamas, dešinėje mygtukai valdo multimediją, leidžia atsiliepti skambutį, kairėje mygtukai valdo adaptyvų autopilotą ir, pavyzdžiui, nuokalnės stabdį. Tai, nežinau, su vairu viskas labai gerai, gal išskyrus tik tai vieną vietą, tai yra šitos mentelės, kurios leidžia perjunginėt pavaras į didesnę arba mažesnę, bet pagrindinis minusas yra tame, kad jeigu perjunginės pavaras patys ir bus susuktas vairas, tai rankinėlė nesisukioja ir posūkė, jūs to negalėsit padaryti, arba turėsit daryti pavojingą manevrą, vadinasi, atleist vieną ranką ir tada perjungti vieną ar kitą pavarą. Žodžiu, yra ir patogesnių pavarų permetimo sistemų.
Na, o dabar kaip visada dėtuvės. Tai duryse turim po pakankamai solidžią dėtuvę, kurioje yra vieta įstatyti butelį, plus dar galima įsidėti keletą daiktų. Kairiai pusė turim mano mėgstamą dėtuvėlę, kuri yra tokio, sakykim, štai tokio gylio, tai piniginė čia tikrai tilps, o jeigu vieną kitos dėsit, gal net keturias piniginės. Toliau turim štai čia atsidarančią dėtuvėlę, kur telpa du podeliai. Vienas telefonas, čia yra USB jungtis, 12 voltų jungtis, dar vienos neprodžiau, yra tokia nedidelė dėtuvėlė štai čia. Tuomet turim porankį, kuris yra pakankamai gilus, vėsinamas, čia yra AUX jungtis, dar viena USB jungtis. Tuomet turim tinkliuką štai čia ir dėtuvė štai čia, kurią aš esu visiškai nepatenkintas, nes yra labai siaura ir įsidėjus čia serviso knygelę praktiškai daugiau vietos kaip ir nebėra. Na, dabar įsėdau galą, priminsiu, mano ūgis 1,84 m, tai taip ir nureguliuota priekinė sėdynė. Kaip matot, mano keliam vietos sočiai, mano galvai vietos sočiai, visgi tai nėra kupė kėbulas, čia paprastas SUV. Langas atsidaro iki pat apačios, turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimų, kurių dangtelių niekada nepamestim, nes jie nenusiema. Porankis, gan minkštas, patogus, bet yra du podelių laikikliai neužsidarantis ir vienas telefono laikiklis, kokį rodžiu priekyje. Jeigu vežamės šakę pas babą, atsidarom šitą vietą ir galim sėdėti keturiese. Taip pat turim dvi USB jungtis, mažą dėtuvėlę, į kurią, nu, gal ir telps kokie degtukų dėžutė. Toliau, milžiniškas transmisijos tunelis, per kurį perlipti nebus labai malonu, tada biški trūksta vietos pėdom, bet nugarai ir galvai viskas tvarkoj. Tai sakykim taip, vietos prasme viskas gerai, bet savų minusėlių yra ir gale. Na, o dabar pereikim prie bagažinės. Talpa 525 litrai truputėlį atsilieka nuo pagrindinių konkurentų Q5 X3 po 550 litrų, bet tai nėra kažkokia ypatinga reikšmė. Man labai patinka galinis uždangalas, jis labai paprastai tiesiog paleidžiat, suvažiuoja ir jum netrukdo. Toliau turim dvigubą dugną, kuris taip gan keistai labai lengvai išsiema ir niekur nėra prikabintas, bet čia yra daugybė vietos susidėti kasdien vežėmėm daiktam, kuriuom reikia, pavyzdžiui, gesintuvui, trikampiui, galbūt kažkokiam kompresoriukui, žodžiu, čia labai faina vieta. Toliau turim keturis tvirtinimus sunkiam kroviniui, porą dėtuvėlių šonuose su rankenėlė. Atlenkiamas sėdynės, kurias truputėlį reikia stumtelti po to, bet dugnas tampa visiškai lygus. Porą kabliukų pirkinių krepšeliam, 12 voltų jungtis, žodžiu, praktiška ir patogi bagažinė, kurią iki galo nuleisiu, kad galėtumėt pamatyti bendrą vaizdą. Na, dabar kaip visuomet jums pasakysim keletą dažniau pasitaikančių šio modelio problemų. Tokių modelių savininkai susidūrė su įvairiomis elektronikos problemomis. Pasitaikė atveju, kai nustojo veikti stelvio navigacija, elektra valdomos sėdynės ar net žibintai. Taip pat šiame modelyje pasitaiko problemų su adaptyvia kruizo kontrole. Yra buvę atveju, kai naudojant autopilotą, automobilis ėmė greitėti pats. Na, o kai kurie savininkai susidūrė su degalų nuotėkiu variklio skyriuje. Išvažiavę į kelią pradėkim nuo komforto ir iš karto pasakysiu labai aiškiai, kolegos iš Mercedes, BMW ar net Audi, visi važiuoja iš tikrųjų gerokai komfortiškiau. Ir nebandau pasakyti, kad su automobiliu važiuoja kaip ant taburetės, bet iš tikrųjų, na, paskui pakalbėsim apie valdymą, bet ta važiuoklė tokia kietoka, standoka ir prieš gulinčius policininkus kelio nelygumus, didesnės dobes, visada norėsis bent jau šiek tiek prisistabdyti, kad kėbulas ir galų galia jūs negautumėt smūgio. Ir aišku, mes važiuojam ant 19 solių ratlankių, jeigu važiuotume ant 17 solių, gal būtų kiek ir minkščiau, bet tada atrodytų, kad važiuojam su keturiom tabletėm atsarginėm, nes arkos yra tokios didelės, kad 19 solių ratlankiai atrodo kaip 16 ant kai kurių automobilių. Na, o kalbant apie valdymą, tai visus mano minėtus konkurentus, ta pati Alfa tikrai lenkia, nes automobiliu važiuoti ir jį valdyti tiesiog nuoširdžiai yra smagu. Valdymas aštrus, važiuoklė puikiai klauso mano vairu perdodamų komandų, sukasi labai greitai į vieną ar tai kitą pusę, esu labai patenkintas valdymo savybėm ir iš tikrųjų pavažinėjęs su tokiu automobiliu, su šita važiuoklė, gaudamas tokią kontrolę, iš tikrųjų turiu tik tai vieną klausimą, kurį kažkada galbūt pats sau ir atsakysiu. Šitam segmente geriausiai valdomas automobilis yra Stelvio ar Macanas.
Pavarų dėžė, kokią turim šiuo metu, tai yra 8 pavarų automatinė dėžė. Pavaras jį perjungia švelniai, tiek akceleruojant, tiek važiuojant pakankamai ramiu tempu, tai jie kaip ir neturi priekaištų. Išskyrus vienintelį dalyką, tai starto momentas, kai ta dėžė yra kombinuota su dizeliniu varikliu, tas starto momentas šiek tiek išilgėja ir dabar jums parodysiu. Dugnas. Ir dabar pradėjau traukti. Dar šį kartą neblogai sureagavo dėžė, dažniausiai tas laikas būna truputį ilgesnis. Na gerai, dabar pabandysim su automobiliu sustartuoti iš vietos su šita automatinė dėžė. Dugnas pradėjo traukti, bet traukė puikiai, nes jau dabar važiuoju 70 ir daugiau nebegazuosiu. Kas liečia sąnaudos, tai būtent su štai tokiu 2,2 litro darbinio tūrio dizeliu turim apie 8-8,5 litro 100 km mieste. Ir tai yra pakankamai sąžiningos sąnaudos mano galva, nes kėbulas nėra pats radinamiškiausias, tai yra SUV tipo kėbulas, tuščia sveria daugiau negu 1,6 tonos, variklis pakankamai, na, didelis 2,2, tai man šitas rezultatas atrodo logiškas ir geras ir ko gero ekonomiškesnių tokių modelių Stelvio kaip ir nelabai rasit. Pereinant prie matomumo, tai prieky viskas labai gerai, netgi kai mano sėdynė nuleista į žemiausią pačią padėtį, aš matau kapoto priekį, kas na, man padeda automobilį valdyti kažkokiose mažose erdvėse. Priekinis statramstis gal truputėlį ir storokas, bet neipatingai, čia nebus problema. Veidrodėliai dideli, šitoj komplektacijai dar turim ir nematomumo zonos indikatorių, kas padeda važiuoti mieste. Tai prieky viskas labai gerai. Tuo tarpu gale viskas, taip sakykime, netgi gal labai prastai, nes langas siauras, tai per veidrodėlį matau ne tik langą, bet ir lubas, ir sėdynės. Galinis statramstis žiauriai storas, tai gali būti, kad norint išvažiuoti į intensyvų eismą, ilgai nieko nematysit, reiks vos neatsidaryti langą ir žiūrėti per jį. Tai vat tokia ta ir situacija, prieki gerai, gale nelabai. Nu, o kalbant apie garsų izoliaciją, atsidarius langą tikrai girdisi pokytis. Vat kaip šiuo atveju nežinau, ar jums girdisi, bet kol neatidariau lango, nesigirdėjo nei muzika šitam juodam ir piktam ketvirtos serijos BMW, nei padangų garsas, nei kažkoks švilpimas. Ką pastebėjau važiuodamas didesniu greičiu automagistralėje apie 130 km per valandą, tai kad truputėlį pradeda girdėtis švilpimas vėjo dėl didelių veidrodėlių. Bet šiaip tai garso izoliacijai norėčiau dėti didelį riebų pliusą. Ar verta pirkti Alfa Romeo Stelvio? Na, automobiliui tikrai trūksta komforto, bet iš kitos pusės jis sportiškas ir netgi praktiškas viduje, kas yra, na, pakankamai reta Alfa Romeo automobiliui. Tai jeigu mėgstat kokybiško valdymą, pirkit, o jeigu esat žmogus, kuris galvojat, na, gal norėčiau SUV tipo automobilio, bet jis bus nuobodžiai valdomas, tai irgi pirkit, bet pradėkit būtinai nuo šito. O aš, bičiuliai, su jumis jau atsisveikinu, kaip visada, ačiū, kad žiūrit, neužmirškit palaikint ir pašerint su draugais. Iki!